Taigi, Bušido ringas laidos žiūrovai, šalia manęs viena tituluočiausių Lietuvos dziudo sportininkių, kandidatė į Tokijo olimpinės žaidynės, Sandra Jablonskytė. Labas, Sandra. Sveiki. Sandra, papasakok mūsų žiūrovams, kaip tu gyvenime susidūrėjai su dziudo sportu ir ar teisybė, kad galbūt dabar turėjai būti profesionaliai gatvės šokių šokėja? Na, tai tikrai teisybė yra. Gal vaikystėje tikrai nebūčiau pagalvojęs apie tokį sportą kaip dziudo. Buvau labai mergaitiška, norėjau šokti, visos draugės šoko, pradėjau lankyti šokius. Nu ir taip gavosi, kad vienam iš dziudo turnyrų mes darėm pasirodymą, šokome. Ir pastebėjo mane treneris ir kažkaip pasiūlė man eiti dziudo. Aš aišku nenorėjau, sakiau, tikrai ne. Bet mama kažkaip įkalino, sako, nu pabandyk ir ten nuik. Nu, kažkaip, nu, jau taip privertė mane, atėjau čia, vieną treniruotę, antrą treniruotę, iš pradžių viskas ir šokį, ir dziudo, po to tik tai žiūriu jau savaitę, šokis neįnu antrą savaitę ir taip ir likau čia. Kas tave užkabino labiausiai? Visgi sako, kada nueini užsimti naują veiklą, tai viskas priklauso nuo pirmo įspūdžio. Jeigu pirma treniruotė ar pirmos treniruotės ar užsiėmimai patinka, vadinasi ir lieki. Kas tave sužavėjo dziudo? Iš tikrųjų, tai sužavėjo tas, kad gal atradau tą savo nišą. Man viskas gaudosi tikrai be didelių sunkumų, ten tie paprasti pirmi pratimai baziniai. Viskas išeidavo, aišku, ir trenerių pagalba buvo pridėta, pas mus sportuodavo, aišku, būdavo ir panelių, bet dauguma vaikinų. Ir kadangi treneriai matė, kad aš galbūt būsiu perspektyvi sportininkė, kažkaip prikalbino tos vaikinus žaidimo formą man vis laimėti. Aš tokia jaučiausi laimėta, kad vadaru metimą, man išeina, numetu. Nu, va, tai kažkaip užkabino, aš net pati nesupratau, kaip jis sukau, tai atėjo tas pirmos varžybos aukso medalis ir va taip pat ir gavosi, kad ir likau čia. Viskas užsisuko. Sakyk, Sandra, sportuoji, esi profesionali sportininkė. Pasiruošimas varžyboms, čempionatams užima tikrai daug jėgų, energijos, laiko. Kas tau būna sunkiausia ruošiantis ir iš kur tu semiesi motivacijos? Šiaip turbūt tokie sunkiausi yra net keli dalykai. Yra tai, kad tikrai namuose būnu labai mažai. Paskutinius 8 metus keliauju taip intensyviai, kad turbūt būna 3 savaitės mėnesį aš užsienį skirtingose šalyse, savaitę būnu Lietuvoj. Tai tas va toksai, kad visą laiką su tais lagaminais, toj kelioniai, tas stresas, važiuoja į varžybos stovyklą, tas toksai šurmulys visas, nu, bet jau tai yra jau iš tikrųjų įprasta, jau dabar va per šitą koronos viruso visą laiką mažiau keliauju ir man iš tikrųjų realiai trūksta kažko. Nu, tu supranti, kad kažkaip jau praėjo mėnesis, kaip grįžau į Lietuvą ir supranti, kad jau kažko trūksta, tai man ir trūksta tų kelionių, tų va stovyklų, tų važiavimų. Ir turbūt sunkiausias, kas yra šitam bent jau man asmeniškai šitam sporte, tai tie paskutiniai 2 metai prieš olimpinės žaidynės. Kai pradedi skaičiuoti taškus, kai pradedi žiūrėti reitingus, stebėti, tai psichologiškai prieš varžybos pradedi vis labiau tas toksai spaudimas. Spaudimas labai kyla, man praeitą olimpiadą labai nepasisekė. Buvau kaip ir aukštai reitinge, bet pasitraumavau. Rimtą traumą turėjau, išsioperavau, bandžiau kuo greičiau grįžti. Grįžti nepavyko, pirmas startas, antra trauma ant viršaus, antra operacija. Ir taip kažkaip ana olimpiada taip man nuplaukė labai. Ir dabar šita čia vėl ta koronos viruso visa situacija ir nežinai kaip bus. Nu va, čia daugiausiai streso turbūt ir kainuoja mano sveikatai. Sandra, vienas rimčiausių tavo iškovotų titulų laimėjimų, tai pasaulio čempionato bronza. Sakyk, kaip tada jauteisi? Nu, tada iš tikrųjų buvo nerealus turbūt jausmas. Man buvo 17 metų, ten visi buvo už mane vyresni turbūt 2-3 metais. Ir kažkaip nemoku papasakoti to jausmo, kai reikėjo kovoti dėl trečios vietos. Na, iki trečios vietos buvo sunkių kovų, įveikiau Japoniją, dėl išėjimo į finalą ten per plauką pralašiau. Ir dėl trečios vietos galas taip, kad kovau Prancūzijai su prancūzė. Prancūzijoje dziudo sportas yra labai, labai, labai populiarus. Jis yra gal net antro vietoj po futbolo, kad ten kaip religija dziudo yra. Tai fanai ten susirinkę palaikė tavo priešininkę, ar ne? Didžiulė arena, pilna žmonių, visi emocijos tos. Bet aš kažkaip eidama į kovą to nejaučiau. Aš turbūt kai laimėjau kovą, tik supratau, kokį spaudimą aš laikiau. Aš, nu, taip buvau susikoncentravusi kovą, aš jau nieko negirdėjau aplinkui, nieko nemačiau. Ir netgi kaip laimėjau kovą, tai mano ta emocija buvo, aš kaip iš transo išėjau, tik tais lengva žypsena ir aš tik nulipus nuo kilimo supratau vis dėlto, ką tą dieną man pavyko pasiekti. O sakyk, prieš tai mes kalbėjome su tavim, kad viena revanšinė kova tau gyvenime reiškia labai daug. Trumpai papasakok apie ją. Tai čia buvo prieš 10 metų, man 18 metų buvo ir
kažkaip treneriai nusprendė, kad aš jau pasiruošiu dalyvauti Grand Slam varžybose. Pas mus tai yra labai aukšto lygio varžybos, tai yra labai panašu, kaip susirenka visas pasaulis, tai yra labai panašu į pasaulio čempionatą realiai. Ir jis įvyko Maskvoj, vėlgi didžiulė arena, nu, ta prasme, tenais tokio dydžio arena buvo, kad viena iš didžiausių turbūt matytų mano gyvenime. Ir išėjau kovoti su Anglija. Ir tą dieną pralošiau jai. Ir tik man turbūt vat, prieš 5 metus, prisimenu netgi kitas varžybas Hagoj, kovojau su ja ir po 5 metų išėjo atsirevanšuoti pirmą kartą. Tai 5 metų pertrauka buvo? 5 metų pertrauka ir nuo tos 5 metų pertraukos daugiau nekartą jį nepralošiau iki šios dienos. Gerbiami žiūrovai, štai tiek emocijų, tiek prisiminimų iš Sandros dziudo kelio. Netrukus Sandra Jablonskytė mums pademonstruos keletą metimų, kuriuos atlikus dziudo čempionatuose iš karto skelbiama pergalė. Likite su mumis, čia bus šido ringas. Dabar matote metimą Osotogari. Jis atliekamas kertant koją ir metant priešininką atgal. Jeigu priešininkas nukrenta ant abiejų menčių, įvertinimas yra ipon ir jūs laimite kovą. Jeigu priešininkas nukrenta tik tai ant šono, įvertinimas būtų vazari. Jeigu priešininkas per kovą nukrenta 2 kartus ant šono, įvertinimu vazari, laimite kovą. Antras metimas yra ukigoši. Kitaip vadinamas metimas per dubenį. Šį metimą atliekant naudojame dubens jėgą. Gerbiami mūsų laidos žiūrovai, dar pakalbinsime vieną perspektyvę Lietuvos sportininkę. Gali būti, kad ji bus mano kalbintos Sandros Jablonskytės pamaina, tai yra Ugnė Pileckaitė. Labas, Ugnė. Labą dieną. Ugnė, kiek žinau, kartu su Sandra tu dalyvavai Europos čempionate. Iš tikrųjų, didžiulis renginys ir kaip tada jauteisi? Labai bijojau. Labai bijau ir prieš varžybas porą savaičių, ir per varžybas, ir tikriausiai tas jau dalis nuslugo, gal tik tais grįžus namo, kol viskas supratai, kas ten kas įvyko, ką patyrėjai, kokios patirties parsinešiai, tai nuostabi patirtis iš tikrųjų yra. Na be abejo, geros emocijos, o ką tu galėtum patarti jaunimui, kurie galbūt galvoja, reiktų pradėti galbūt sportuoti dziudo, kokie yra privalumai ir kokie tavo patarimai? Tikriausiai, aš dėl ko man patinka dziudo labiausiai, tai dėl to, jog tai yra ta sporto šaka, kuri visada stumia tave iš komforto zonos. Ir tu visada, tiesiog norėdamas, nenorėdamas, tu visada turėsi kažką padaryti per negaliu. Ir galbūt, jeigu ne šita galimybė, aš būčiau sėdėjus namie ir nieko, o dabar man tiek tokia galimybė įvyko ir aš nežinau, tiesiog daug ką parsinešiau. Ir tai labai, manau, padės mano ateities tikslam ir mano svajonėm. Na kągi, gerbiami žiūrovai, štai tokios emocijos. Sportuokite, užsiimkite sportu, būkite sveiki ir būkite kupini pačių geriausių emocijų. Mes keliaujame toliau, likite su mumis. Bušido ringas laidos žiūrovai, na iš tikrųjų dabartinė situacija leidžia salėje sportuoti tik aukšto meistriškumo sportininkams, nu visi kiti, be abejonės tie, kurie nenorite užsisėdėti ant sofos ir tiesiog tik tai žiūrėti televizorių, truputėlį pajudate lauke ar namuose ir šalia manęs dziudo sportininkas Motiejus, sveikas Motiejau. Sveiki. Motiejau, kiek žinau, tu esi baigęs kineziterapiją, esi profesionalas, galima sakyti. Tai ką galėtum patarti tiem žmonėms, kurie sportuoja namuose ar lauke, kokius pratimus geriausiai atlikinėti? Na, iš tiesų, pratimų yra daug ir manau, kad norint stiprėti namuose, tai reikėtų pasirinkti viso kūno treniruotis. Kaip žinia, dabartinė karantino situacija salėje leidžia sportuoti tik aukšto meistriškumo sportininkams. Na, o visi kiti, kurie nori truputėlį pajudėti ir sutvirtinti savo kūną, sportuoja lauke arba namuose. Ir jeigu aš, pavyzdžiui, namuose sportuodamas noriu atlikti tokius pratimus, kokius atlieka ir dziudo sportininkai, ar aš galėčiau tą padaryti be jokių papildomų priemonių, svarelių, štangų ir panašiai? Žinoma, viską galima padaryti su savo kūno svoriu. Tai dabar mes, man atrodo, kad keletą ir pademonstruosime. Motiejus netrukus parodys, kokius pratimus galite atlikti namuose, tiesiog naudodami savo kūno svorį. Dabar jūs matote vadinamąją lentą. Tai yra pratimas sustiprinantis nugaros ir preso raumenis.
Šis pratimas yra gan sudėtingas, todėl siūlyčiau pradėti nuo 20 sekundžių iki minutės. Jei šis pratimas jum yra per lengvas, galime daryti šio pratimo variaciją, tai yra atsispaudimai sukryžiavus rankas iš lentos pozicijos. Taip apkrauname dar ir pečius. Trečias pratimas vadinamas šoninė lenta dinaminiu būdu. Šio pratimo metu taip pat dirba presas ir nugara, tačiau dar prisijungia ir balansas. Tiek šioje laidoje Bušido ringas. Pabaigai norėčiau priminti, kad gruodžio 12 dieną visų lauks turnyras KOK Classic 4. Jis vyks be žiūrovų, tačiau tiesiog internetu galėsite stebėti per kokfight.tv. Taip pat sekite mūsų naujienas socialiniuose tinkluose ir oficialiuose interneto svetainėse bušido.lt ir kokfights.com. Atsisveikinu iki kitos savaitės. Ate.